grosite įvairias melodijas ir piesės, jums iškils klausimas, matydami į tabulatūrą įvairius skaičiukus, pavyzdžiui, 3, 5, 7 ar toliau 12, kokiu pirštu kairės rankos groti. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija, nuorodą apačioje. Tai prisiminkite, kad kairės rankos pirštai nykštys nesiskaito 1, 2, 3, 4. Ir dabar ką jums reikia nustatyti, tai yra nustatyti poziciją. Kokioje pozicijoje viena ar kita vieta kūrinėlių yra grojami. Kas tai yra pozicija? Pozicija nurodo 1 pirštas. Jeigu pradžioje mes grojame pradžioje grifo, tai padalinam taip. Pirma pozicija, 1 pirštas atsako už 1 skirsnį, 2 už 2, 3 už 3, 4 už 4. Ir atitinkamai, koks bus skaičiukas, jeigu skaičiukas 3, tai aš suprantu, kad groju 3 pirštų, ir skaičiukas 2, 2, 4, 4, 1, 1. Kebliau yra truputį, kada skaičiukai yra didesni, pavyzdžiui, yra 7, ir kokiu dabar pirštų groti, kokia čia yra pozicija. Taigi pasižiūrėjau, jeigu tam kūriny yra didžiausias skaičiukas, pavyzdžiui, 7, ar ne, tai turėdamas ranką, žinau, kad prie 7 yra arčiausiai mano 4 pirštas mažiukas, ar ne, reiškia, jam priskiriu 7, visi pirštai atitinkamai stovi savo skirsniuose ir suprantu, kad aš dabar groju 4 pozicijoje. Lygiai galima daryti ir atvirkščiai. Nustatau to kūrinio gabalėlių, jeigu matau, kad mažiausias skaičius yra toje atkarpoje keliuose paprastai taktuose 7, ne? Tai 7 priskiriu 1 pirštą, reiškia 7 pozicija, tada 8 gros 2 pirštas, 9, 10, 4, ar ne, ir groju. Nes principas, kad pirštai kuo mažiau šokinėti nuo vieno garso į kitą. Nes kol mes vieną garsą užgaunam, nušokam į kitą, gaunasi tam tikrą pauzę tarp garsų ir mes negalim groti melodingai, sujungti gražiai garsus. O tada, kada grojame pozicinį grojimą, tai pirštai yra visą laik virš garsų, mes juos greit prispaudžiam ir galim grot pakankamai melodingai ir gražiai. Tai ir bus labai svarbu grojant, ypatingai iš tabulatūros į skaičiukų, susigaudyt, kokioje pozicijoje grojama viena ar kita atkarpa to kūrinio.